little snail and Dolly the ladybird play with their forest friends in their happy little world. Dolly the ladybird. Beris ir Dolė. Little snail, always fun games to play, always a brand new tale. Berry and Dolly say, what will we learn today? February. Vasaris. Stenlio karnavalas. February. Atėjo vasaris. O tai reiškia, kad jau tuoj bus laikas karnavalui. Miško draugai tarėsi dėl savo kostiumų. Gaila, kad karnavalą gali laimėti tik vienas kostiumas. Netikėtai pareiškė burbuliukas. Praeitais metais laimėjo Saulė apsirengusi Zefyrė. Jos kostiumas buvo labai gražus, bet man lygiai taip pat patiko Kauliuko ir Šefo kostiumai, kuriuos vilkėjo Stenlis ir Edis. Pritariu, tarė Dolė. Gal šiemet pakeiskime taisyklės? Ir apsirenkime grupėmis. Mergaitės galėtų būti angelai, o berniukai – velniai. Arba galėtume būti vaisiai ir daržovės, paaiškino boružėlį. Puiki mintis. Taip jie susitarė, kad berniukai bus vaisiai, o mergaitės – daržovės. Tuomet nutarė, kas kuo rengsis. Berniukai. Stenlis – kriaušia, Edis – persiku, Baltazaras – vynuogė, Baris – obuoliu, Burbuliukas – braške, Morisas – figa, Kirminas – vyšne, Čarlis – ananasu, Frenkas – citrina, Blakė kareivėlis – abrikosu, Alfonsas – bananu, Daktaras Pelėda – melionu, Jonvabaliai – gervogė, avietė – šilavogė, juoduoju serbentu ir slyva. O mergaitės – Dolė – morka, Flaterė – bulvė, Šoklė – svogūnu, Zefira – aguročiu, Rozita – kopustu, Irisa – brokoliu, Betė – baklažanu, Skruzdė – motinėlė – moliugu, Odeta – agurku, Žvaigždė – salota, Jonvabaliai – buroku, ridikėliu, paprika, pomidoru ir rope. Praėjo savaitė ir atėjo karnavalo diena. Mažieji vabalai su savo naujais kostiumais atvyko pas Stenlį. Daktaro Pelėdos arbūzo kostiumas ypač pasisekė, bet jiems visiems patiko vienas kito kostiumai. Tada atvyko sraigės Semas ir Keitė. Sveiki, mes irgi nusprendėme dalyvauti. Bet jie gyveno tolimoje saloje, tad niekaip negalėjo žinoti, kad visi ateis apsirengę vaisiais ir daržovėmis. Semas buvo apsirengęs kaip krepšinio kamuolys, o Keitė buvo su pieštuko kostiumu. Reikia pataisyti jūsų kostiumus, teigė Stenlis. Alfonsas iškart žinojo, ką daryti. Žinau, geltoną pieštuką galime paversti kukurūzu, o nuėmus nuo krepšinio kamolio juodas juostas, jis būtų puikus apelsinas, pasiūlė jis. Puiki mintis, sutiko draugai ir greitai persiuvo svečių kostiumus. Apsirengusi kukurūzu, Keitė galėjo prisijungti prie daržovių. O sraigiau Semo, apelsino kostiumas, padėjo jam pritapti prie vaisių. Jie šoko iki vėlumos, kol su dideliu krepšiu spurgu atskrido kanarėlė Kristoferis. Visi suvalgė po spurgą ir išvyko namo. Stenlis juokėsi iš skraidančio arbūzo. Daktaras Pelėda sušuko. Žiūrėkite, snieguolės! Alfonsas su burbuliuku nuskubėjo pažiūrėti ir susižavėjęs stebėjo pirmasias pavasario gėles. What will
Burbuliuko žaksulys. Vieną gražią rudens dieną Beris, Dolė, Baltazaras, Flaterė, Stenlis ir Burbuliukas patraukė prie krioklio. Staiga Burbuliukas pradėjo žaksėti. Baltazaras jam pasiūlė vandens. Atsiger, tai sustabdys žaksulį. Burbuliukas gurkštelėjo kelis kartus, bet žaksulys nepraėjo. Užvalgyk, pasiūlė Dolė. Tada praeis. Burbuliukas suvalgė savo duoną, bet žaksulys nepraėjo. Sulaikyk kvėpavimą, tada praeis, patarė Flaterė. Burbuliukas sulaikė kvėpavimą, bet žaksulys vis tiek nepraėjo. Galiausiai Stenlis sugalvojo, kaip padėti burbuliukui. Jis nuskubėjo į priekį ir pasislėpė už medžio. Kai burbuliukas ėjo pro šalį, jis iššoko iš už medžio rėkdamas ir smarkiai išgazdino burbuliuką. Šis taip išsigando, kad net parkrito. Ir žaksulys praėjo. Bet dabar burbuliukas buvo baisiai piktas. Pasielgiai labai negražiai. Aš tavęs taip negazdinu. Tik norėjau padėti. Juk sustabdžiau tavo žaksulį. Man tai vis tiek nepatinka, kai mane gazdina, suniurnėjo burbuliukas. Gerai, kitą kartą tau nepadėsiu, atkirto elniaragis. Jie visi keliavo toliau ir netrukus priėjo krioklį. Kaip čia gražu, sušuko burbuliukas ir taip greitai pasileido link krioklio, kad įkrito į vandenį. Stenlis pačiupo jo ranką paskutinę akimirką ir ištraukė iš vandens. Ačiū, šniurkščiojo burbuliukas. Atsiprašau, kad buvau piktas. Reikia kuo greičiau grįžti namo, nes burbuliukas kiaurai permirkęs, jis gali peršalti, susirūpinusi tarė Dolė. Staiga visi išgirdo trepsant šimtus kojų ir priešais juos išdygo milžiniškas driežas. Nebijokite manęs, ramino jis. Kur traukiate? Mielai panešiu jūs ant nugaros. Miško draugai apsidžiaugė pasiūlymu ir džiugiai sulipo ant driežo nugaros. Jiems keliaujant namo, burbuliukas vėl pradėjo žaksėti. Aš tikrai tavęs nebegazdinsiu. Žaksulys ir pats praeis. Būtent taip ir nutiko. Kai driežas priejo burbuliuko namą, jo žaksulys buvo visiškai praėjęs. Vabaliukas atsisveikino su draugais. Paskui driežas nugabeno Stenlį ir Baltazarą į jų namus. Elniaragis ir Kamanius padėkojo už kelionę ir pamojavo atsisveikindami. Netrukus jie priejo Dolės namą, kur boružėlė atsisveikino su draugais ir nušoko nuo driežo nugaros. Iškart po jos nušoko ir Beris. Liko vienintelė keleivė Flaterė. Ir buvo beveik tamsu, kai driežas priejo jos namus. Labai ačiū už pagalbą, driežė. Tarė Flaterė, prieš įžengdama pro duris ir nuėjo tiesiai į lovą. Futbolo varžybos. Vieną rytą Saulių pažadino beldimas į duris. Sauliau, tai aš Frenkas. Elniaragis išsiropštė iš lovos ir įleido vidun ilgaragį Frenką. Sveikas, Frenkai, smagu tave matyti.
pasakė Saulius ir seni geri draugai apsikabino. Kai ką tau atnešiau? Futbolo kamuolys. Reikia surinkti komandas, kad galėtume žaisti futbolą, priminė jam Frenkas. Sukviesim visus draugus ir turėsim komandas, pasiūlė Elniaragis. Du draugai pakvietė visus žaisti futbolo. Jie pasibeldė į kiekvieną namą ir kai pasiekė miško kraštą, jie jau buvo surinkę dvi komandas. Alfonsas sutiko būti teisėjų. Pasiūkime jiems futbolo marškinėlius, pasiūlė Rosita. Viena komanda gali žaisti mėlynais marškinėliais, o kita raudonais. Futbolininkai treniravosi visą dieną. Kai ką jums pasiūvome, pasakė jam Zefira ir padavė Sauliui mėlynus ir raudonus marškinėlius. Ačiū. Padėkojo abi komandos ir iš karto apsivilko savo naujuosius futbolo marškinėlius. Dolita ir Rosita pastatė suoliukus ir visi žiūrovai susėdo ant šlaito. Alfonsas sušvilpė savo trenerių švilpuku ir varžybos prasidėjo. Štai taip, pirmin, burbuliuk, rėkė Saulius. Nagi, perduok man, rėkė burbuliukas. Balio! Sušuko mėlynųjų komanda ir visi jie apsikabino. Pirmin, raudonieji, pirmin, mėlynieji, džiūgavo minė. Taip neteisinga, Frenkai, negalima liesti kamulio ranką, piktinosi bitinas. Baltazaras teisus. Daugiau taip nedaryk, Frenkai, tai prieštarauja taisyklėms, pasakė teisėjas. Varžybos buvo labai įdomios. Mėlynieji pirmavo 3-2, kai žaidimas vėl buvo sustabdytas. Frenkas pargriovė mane, skundėsi burbuliukas. Taip ir aš mačiau, pritarė Alfonsas. Teks tave išvyti, jei dar kartą pažeisi taisyklės, Frenkai. Sauliaus komanda atrodė pasiryžusi laimėti. Frenkas darėsi vis piktesnis ir piktesnis. Tuoj aš įmušiu įvartį, sušuko jis ir taip stipriai pastūmė Berį, kad ir pats nukrito. O, mano ranka! Visi kiti pribėgo prie jo. Bėgu pakviesti daktaro pelėdos, pranešė Zefira. Jei nebūtum taip smarkiai susižeidęs, būčiau tave išvijos, atsakė Alfonsas. Taip, žinau, liūdnai tarė Frenkas, bet man labai skauda ranką. Netrukus atskrido daktaras Pelėda. Kągi, tu susižeidi ranką, teks ją sugipsuoti. Ir tau teks išbūti sugipsuotam 4 savaites. Turėsi saugoti ranką ir nelakstyti. Mėlynųjų komanda laimėjo varžybas. Kurį laiką reikės palaukti, kol vėl galėsim žaisti, pasakė Saulius ir paplojo Frenkui per nugarą. Ne, liūdėk, tu greit būsi sveikas, kaip ridikas. Atsiprašau, kad pažeidžiau taisyklės, pratarė Frenkas. Pažadu žaisti sąžiningai, kai sugis mano ranka ir mes galėsime surengti dar vienas futbolo varžybas. Manau, reikėtų išpaišyti Frenko gipsą. Šipsodamasi tarė Dolita. Eime visi į mano namus užkasti. Draugų minė susirinko taškuotame Dolitos namelyje. Jie pasiėmė spalvotus pieštukus ir nupiešė įvairiausių smagių dalykų ant sugipsuotos ilgaragio rankos. Kai daktaras Pelėda nuims gipsą, pasiliksiu jį atminčiai, pasakė jiems Frenkas. Paskui draugai susėdo prie stalo ir valgė gardų biskvito vyniotinį, kol neliko nė trupinėlio. Kanarėlių vaikučiai. Vieną dieną kanarėlė Kristupas sutiko Kloją ir jiedu įsimylėjo. Kloja gyveno ąžuolo medyje netoli Dolitos namų. Naujoji porelė susisuko lizdą ant pačios gražiausios ąžuolo šakos. Beriso Dolita stebėjo jų šeimyną. Žiūrėk, Kloja jau kelias dienas sėdi lizde. Kaip manai, gal jį susirgo? Paklausė Sraigius. Ne, Beri, aš manau, kad jį deda kiaušinius ir išperė savo jauniklius. Smagiai jam atsakė Dolita.
Jauniklius iš kiaušinių? Beris buvo sutrikęs. Žinoma, Kloje lizde padės kiaušinius ir šildys juos, kol išskris paukščiukai, pasakė boružėlį. Po kelių dienų Kloje atsistojo ir kol ji tvarkėsi lizde, Beris pastebėjo tris kiaušinėlius. Jie trys, bus trys vaikučiai, linksmai pasakė jis Dolitai. Vieną rytą jie išgirdo čirškėjimą sklindant iš ąžuolo. Valio, pagaliau išsirito paukščiukai, sušuko Dolita ir apkabino Berį. Ar galime juos pamatyti? Paklausė Dolita Kristupo. Žinoma galit, bet būkite atsargus, jie dar labai maži, atsakė išdidus tėtis. Kristupas leido Beriui su Dolita užšokti jam ant nugaros ir nuskraidino juos į lizdą. Jie labai mėly, sušnabždėjo Dolita. Sraigius ir boružėlė sargiai paglostė mažasias kanarėlės. Paukščiukai augo labai greitai ir netrukus jie buvo pasirengę skraidimo pamokoms. Kloje buvo jų mokytoja ir kasdien jiems sekėsi vis geriau ir geriau. Turim keliauti ieškoti maisto. Neišdykaukit. Vieną rytą paukščiukams pasakė Kristupas. Negalvokit išskristi iš lizdo be mūsų. Jūs vis dar esate maži ir galite skraidyti tik su mumis, pridūrė Kloja. Bet mažiausias paukščiukas buvo labiausiai išdykęs. Nesąmonė, aš puikiai skraidau, pabandysiu skristi vienas, pasakė jis ir iššoko iš lizdo. Tau negalima, sučirškė likusiai, bet tai jo nesustabdė. Grįžus tėvams, du paukščiukai nervingai šokinėjo lizde. Jis išskrido, mūsų mažasis broliukas išskrido, šaukė jie. O varge, juk jis per mažas, jam gali grėsti pavojus, sunerimo Kloja. Beris ir Dolita išgirdo jų pokalbį ir nusprendė surasti neklusnų paukščiuką. Jie ieškojo jo visur – pievoje, ant kalvos, prie ežero, miške, bet niekur jo nebuvo. Kaip mes jį rasim, kai sutems? Paklausė Kloja ir pradėjo verkti. Bet tada danguje pasirodė švieselis. Tai jonvabaliai atskrido jiems į pagalbą. Mes jums pašviesim, padėsime jį surasti, pasakė jie. Štai jis krūmuose, staiga sušuko Beris ir jie pasileido bėgti. Mažasis paukščiukas miegojo prie krūmo. Jis buvo išsekęs ir drebėjo. Kloja pakėlė jį savo sparnais ir suspaudė glėbį. Mes tave radom. Visada turi klausyti savo tėvų, pasakė Kristupas. Kloja grįžo į lizdą su savo vaikučiu ant nugaros, o jonvabaliai šoko aplink juos tarsi žvaigždės danguje. Kanarėlių šeima vėl buvo kartu. Labą naktį su mažyliai. Džiugiai sušnapždėjo Kloja ir priglaudė juos po savo sparnais. Mažoji kamanė. Vieną ankstų rytą Beris, Dolita ir Baltazaras išėjo pažaisti į pievą. Jie norėjo išbandyti naują parašiutą, kurį padarė Baltazaras. Bet pievoje buvo maža kamanė, ji rinko lyvų žiedus ir dainavo linksmą dainą. Vėl šilta, baigėsi žiema, alyvų niekada nebus gana. Baltazaras pirmasis su ja pasisveikino. Sveika, mažoji kamanė, aš esu Baltazaras. Čia sraigius Beris ir boružėlė Dolita. O tu kuo vardu? Mano vardas Betė. Skridau namo ir nusprendžiau sustoti pievoje ir prisirinkti alyvų žiedų. Mes einam išbandyti šio parašiuto, gal nori su mumis? Paklausė Baltazaras. Mielai. Baltazaras su Betė nušoko pirmieji. Paskui kiti draugai išbandė spalvingą parašiutą. Jie žaidė, kol sutemo. Ar
rytoj ateisi žaisti su mumis? Linksmai paklausė Baltazaras. Negaliu, rytoj anksti ryte turiu išskristi. Mano namai labai toli nuo čia ir manęs laukia ilgas kelias. Tad Beris, Dolita ir Baltazaras atsisveikino su Bete. Baltazaras atrodė labai nuliūdęs ir Dolita jo paklausė. Kas nutiko? Baltazaras turi merginą, nusijuokė Beris. Nesijuok iš jo, Beri, piktai tarė Dolita. Žinai ką, Baltazarai, paprašyk Betės pasilikti. Mes galim pastatyti jai namą miške. Kokia puiki mintis. Rytoj ryte nueisiu į pievą ir paprašysiu jos pasilikti. Baltazaras, Beris ir Dolita kitą rytą pabudo labai anksti. Jie nuskubėjo į pievą pasikalbėti su Bete. Bet draugai pavėlavo. Mažoji kamanė jau buvo išskridusi. Jie rado tik atsisveikinimo laiškelį, kurį ji buvo prisegusi prie medžio. Baltazaras atsisėdo ant žolės ir pradėjo verkti. Šį kartą Beris iš jo nesijuokė. Keliaukim paskui ją, pasiūlė mažasis raigius. Esu tikras, mes dar galim ją pasivyti. Beri, tu labai lėtas raigė. Mes niekad nepasivysim, Betės, nebent būtum greitesnis. Beris jau buvo kažką besakas Baltazarui, bet staiga iš krūmų išlindo ežiukas. Gal aš galėčiau padėti, nesu labai greitas, bet už jūsų trijulę aš kur kas greitesnis. Draugams patiko šis sumanimas. Jie padarė nedidelį vežimėlį iš kaštono kevalo ir pririšo jį prie ežiuko spyglių. Vežimas buvo paruoštas kelioniai. Gal truputėlį pailsėkim? Sutemus pasiūlė Dolita. Tęsime kelionę rytoj ryte. Baltazaras vėl pradėjo verkti. Mes niekada jos nerasim. Užuodžiu kažką saldaus, tai alyvų žiedai. Alyvų? Nustebo Dolita. Bet čia nėra nei vieno alyvų krūmo. Apsižvalgykim. Gal nori grįžti ir gyventi su mumis? Mes galėtume tau pastatyti namelį medyje. Tau nebereikėtų tęsti ilgos kelionės namo. Būtumėm labai laimingi, jei liktum su mumis. Kokia puiki mintis. Būtumėm labai laimingi, pritarė Beris su Dolita. Ačiū, mielai grįšiu ir gyvensiu su jumis, atsakė Betė. Ji labai džiaugiasi. Sukūrėte tokį kelią, kad mane rastumėt. Jūs labai malonus. Visi jie sulipo į ežiuko traukiamą vežimą ir grįžo atgal į pievą. Kitą rytą jie pradėjo statyti namą. Jie pastatė Betį dailų namelį medyje netoli alyvų lauko. Kai kamanės namas buvo baigtas, jie surinkė didelį vakarėlį. Visi miško draugai buvo pakviesti. Jie valgė ir šoko iki vidurnakčio ir surengė naujajai kaimyniai labai šiltą sutikimą.